Ir čia mes prieina prie tokio labai liūdno faktoriaus. Liūdnas visiškai, nors aš, aišku, niekada to nežinau, nejaučiu, bet čia liūdna. Ir jūs irgi visi nuliusit. Čia naujausias šios savaitės. Mano suvokimas jums. Pagalvokite, draugai. 4-5 metų vaikas žino, kuo jis nori būti. Jis žino, kuo nori būti. Jis sako, aš būsiu lakūnas, būsiu daktaras, būsiu kaip tėtis, kaip dedukas, aš būsiu mokslininkas, jis žino. Bet kas keista atsitinka? Jis nueina darželį, paskui nueina mokyklą, praeina 10 metų ir jis 16, 17, 18 metų, kada jam reikia kažkur stoti, jis nežino, kas nori būti, ką jis veikti gyvenime nori. O patikėkite, kad aš žinau tai. Mes dabar einam į vyriausybę, einam visur vaikštom, kad padaryti pokyčius švietimo sistemai. Jie pasimetė. Dabar mokyklose mano laike tai nebuvo psichologai, socialiniai pedagogai. Didžiulis stresas pas vaikus. Bet 4-5 metų jie kaip visi, nes mes, idiotai suaugusi, dar nesugebam jų sielos nužudyti. Ir jinai gyva, jinai plazda, jinai nori keisti pasaulį, daryti, jinai tik į viskom. Bet praeina kažkoks laikas ir jis nežino, ko nori. Ir tokie mes visi suaugę. Ir vat šitą jums reikia visą išvalyti. Ir grįžti tą 5 metų vaiką, kad suprastumėt, kokį jūsų talentą, instrumentą aš tai.